Birželio antrąją dieną iškilmingai atidarytas naujas Rūdninkų poligonas Šalčininkų rajone. Žiniose jau nekartą pasakojame, kad Lietuvai itin trūksta poligonų ploto. Ne vienas esamų poligonų neleidžia efektyviai treniruotis brigados ar didesnio dydžio vienetui. Tai savo ruoštų riboja ne tik Lietuvos kariuomenės pajėgumų stiprinimą, bet ir sąjungininkų pajėgų pritraukimo į Lietuvą galimybės. Kaip žinia, Lietuva viešai skelbė apie ambiciją išauginti šiuo metu šalyje esantį NATO priešakinį batalioną iki pilnavertės brigados, vadovaujamos Vokietijos dydžio. Taigi norima pereiti nuo priešakinio buvimo angliškai forward presence prie priešakinės gynybos angliškai forward defense. Amerikiečiai ir kiti partneriai nurodo, kad jiems tiesiog elementariai per mažai vietos pilnavertiškai treniruotis. Skelbiama, kad naujajame poligone pilna jėga treniruotis galės bataliono dydžio vienetas. Rūdninkų poligono plotas 17 tūkstančių hektarų. Sovietų laikais jį aktyviai naudojo okupantų kariuomenę. Vėliau jis buvo perduotas viešojo saugumo tarnybai prie vidaus reikalų ministerijos. Poligoną dar šiek tiek planuojama plėsti ir tam bus išpirkti privatus sklypai. Krašto apsaugos ministerija taip pat aktyviai vystys tiek paties poligono, tiek ir aplinkinių kelių infrastruktūrą. Su laiku aplinkui poligoną turėtų atsirasti apie 100 darbo vietų. Taip pat poligonas teiks ir tiesioginę ekonominę naudą aplinkiniams gyventojams. Jie galės teikti maitinimo, apgyvendinimo ir kitas paslaugas atvykusiems kariams ir kitam personalui. Krašto apsaugos ministerija taip pat skelbia ir apie planus plėsti Kazlų, Rūdos, Pabradės ir kitus poligonus. Vis dėl to kasmet vis sunkiau tai padaryti dėl augančių žemės kainų, aplinkosaugos ir kitų reikalavimų.